nariais, tapom galingiausių pasaulio alijanso nariais. Ir be bejonės, tai mūsų šalies saugumui padėtas labai tvirtas pagrindas. Lietuvos kariuomeniai tai visom prasmėm ir dalyvavimo bendrose operacijose, ir pasikeitimo, ir patirtimi, ir operacinio suderinimo prasme. Dalyvavom daugelį operacijų tiek ir pratybų tiek Lietuvoje, tiek už jos ribų. Dalyvavom su savo sąjungininkais operacijoje Balkanuose, Afganistane. Tai visais atvejais ir Lietuvos kariuomenė tobulėjo per tuos paskutinius 10 metų, taip kad nauda yra visa pusė.